Sveiki, gerbėmiai. Labą dieną. Aš šiandien turiu pono Jonui labai svarbų klausimą. Aš irgi labai neseniai galvojau, kad aktinidė yra viena aktinidė, kad jinai vienu metu žydė ir taip toliau. Bet pasirodo, Jonas pasakė man, kad yra dviejų. Čia veislių ar giminių. Va, dviejų giminių labai skirtingų aktinidžių yra. Taip, yra vyriškoji ir moteriškai. Tai yra dvinamis augalas, kur ant vieno krūmų būna vyriški žiedai, ant kito moteriški. Ir... Bet čia pirmas skirtumas, pirmas dalyjimas, bet yra ir kitas. A paskui rūšis dar skiriasi. Rūšis, va, čia labai svarbu, nes daugelis žmonių jau žino, kad yra vyriški ir moteriški. A, taip. Na, yra pas mus auginama Lietuvoje, dažniausiai buvo auginama anksčiau dailio, tai yra margalapė aktinidija, lotiniškas jos pavadinimas aktinidija kolomikta. Dabar šiuo metu labai jau įėjo į madą dailioji aktinidija, arguta, lotiniškas jos pavadinimas. Ši aktinidija skiriasi nuo margalapės tuo, kad jinai vėliau žydi. Margalapė žydi anksčiau, šitą už mėnesio, ir kiekvienai šitos rūšies aktinidijai reikalingas apdulkintojas, tai būtent vyriškas augalas, egzempliorius, nors vienas. Moteriškų gali būti kad ir 10, bet jeigu nebus vyriško, nebus derliaus. Ir kiekvienai turi būti atskiras vyriškas egzempliorius. Ir klausimas mano buvo toks, kodėl svarbu žinot, kad reikia... Kodėl svarbu žinot, kad yra dailioji ir margalapė ir kuo jie skiriasi? Kodėl svarbu žinot? Kokį augalą mes perkam dalyje? Na, margalapė aktinidija, kaip sakiau, jinai anksčiau prinoksta, bet jos uogos yra daug smulkesnis už dailiosios. Kaip margalapė, jeigu sveria 3-5 daugiausia gramus, tai dailioji sveria 10-15 gramų, taip kad dydžiu skiriasi, tuo pačiu ir derlingumas. Jeigu margalapė duoda 3-5 kg iš krūmo, tai dailioji pas mane daugelį metų derėjo ir duodavo krūmas po 20 kg. Wow. Jisai jau, žinoma, ne pirmų metų, ten jam jau buvo 15 metų amžiaus, jisai duoda apie 20 kg. Tai jau skirtumas didelis, 3-4 kartus daugiau negu kad margalapė. Na, šiaip skonio, pavyzdžiui, tai margalapės aktinidijos uogos kaip smulkios, jos yra tokios minkštos, o dailiosios jau jos kietesnės. Įsidėjus į burną, jau yra ką ir pakramtyti, o čia liežuvio paspaudus, jinai ištyšta. Nu, vitamino C, reikia pripažinti, kad margalapė turi keletą kartų daugiau negu dailioji. Bet tai pagal, jeigu imant nuo vienų krūmų, kiek duoda margalapė vitamino C, kadangi duoda tik tai 3-5, dailioji tą pasiveja savo derlingumu, tą vitamino C, kiek jinai irgi atiduoda. Na, antras dar skirtumas, kad margalapės aktinidijos uogos, kai prinoksta, jos prinoksta rugpjūčio pradžioje ir prinokusius jos taip pat nukrenta. Tai jau reikia jas stengtis taip pat surinkti ir kažką tai valgyti, arba kompotus daryti, arba uogienės virti, nes jos greitai genda. Per porą trejetą dienų jos ištyšta ir jau netinkamas naudojimui. Kai tuo tarpu dailioji, jinai prinoksta rugsėjo mėnesį ir kabo iki pat šalnų. Ją galima bet kada nusiskinti ir vartoti maistui, ar irgi perdirbti galima ją. Tai tokie dabar, skirtumai. Ir dabar labai svarbus klausimas. Vyras margalapės aktinidijos, ar tiks dailiosios aktinidijos moteriai? Na, vat ir netinka dėl to, kad ne vienu laiku jie žydi. Margalapė žydi mėnesio anksčiau. Aha. Ir kada pražysta dailioji, margalapė būna jau vaisius pradėjus jau auginti. Ir reikia kiekvienai turėti savo vyrišką. Aš atėjau į mugę, į turgų ir man siūlo tos sodinukus, kaip aš galiu atskirt margalapę aktinidiją nuo dailiosios. Nu, šiaip sodinukas, kada jisai būna be lapų,
Šiaip tai pagal lapus jį labai lengva atskirti, nes dailiausios lapai yra pailgi, blizgantis, margalapis lapai daugiau apskritesni. Kaip matot, lapas pailgas, jinai dar vadinama smailia lapė arba dailiaja. Kaip matot, forma skiriasi ir pats blizgesys. Čia tokia pūkelį net turi, margalapis akinijos lapas su pūkeliu, o dailiosios daugiau blizgantis ir odiškas. Tai su lapais galima skirti. Kada nėra lapų pavasarį, pavyzdžiui, tada reikia žiūrėti į patį stiebelį. Margalapis aktinidijos stiebelis būna tamsiai rudas. Matot, jisai toksai va, tamsiai rudas. Ir čia yra dvimetį mediena. Pirmametis medienos, jisai irgi tamsesnis yra. O dailiosios jisai yra daugiau pilkšvas toksai, šviesesnis. Matot, čia dvimetį medieną. Vienmetis medienos, vėlgi, jisai žalias daugiau. Šviesiai žalias. Šviesiai žalias. Nu ir margalapis daugiau žalumų turi. Sunkiau atskirti pirmametį, bet jau dvimetis medienos vat, skiriasi. Pagal spalvą. Pagal spalvą gan nesunku atskirti. Na, dar kartais žmonės sako, kaip atskirti, kur vyriška, kur moteriška. Tai... Jo, labai svarbu tikrai. Bet tai neįmanoma atskirti. Kol jie nederės, kol nesukraus žiedų, atskirti neįmanoma jų. Net jeigu sėklom pasėjus, taip yra rašoma literatūrių mokslininkai, kad, pavyzdžiui, pasėjus sėklas, dar pati sėkla nesudygusi, jinai nėra užprogramuota, kokia iš jos išauks augalas, ar vyriškas, ar moteriškas. Tai priklauso nuo sąlygų aplinkos. Jeigu mes ją pasėsim į drėgną dirbą, tai daugiau sudygs išauks moteriškų egzempliorių. Tai jeigu į sausą dirbą papuls sėkla, daugiau išauks vyriškų. Va toksai galioja dėsnis su aktinidijų. Ir net jauną krūmelį persodinus iš vienos vietos į kitą, net irgi kartais gali pasikeisti jo lytis. Jeigu jisai augo sausoj vietoj, pasodysim, jis gali šitai pasikeisti. Nes man yra tiek... Netgi pradėjus žydėt? Ne, jaunas jisai. Jeigu jau pradėjo žydėt, tai jau viskas. Nu, jau tokius žydėjusi mes jį ir persodyti neįmanoma jį, o jauną persodinus net ir tada gali pasikeisti jo lytis. Nu, tas praktiškai nelabai aktualu, nes tai, jau kada nusiperka žmogus, ten jisai vienodai sodina ir vyrišką, ir moterišką, ir kada iš manęs paima porelę, ar ten vieną vyrišką, moteriškų, 40 galima vienam vyriškui. Tai aš visuomet pasakau, kad atsižymėkit, kur jūsų yra vyriški, kur moteriški, nes jeigu kuris nors žūtų, ten katės mėgsta juos prie jų ten pasiglaudyti, kaip valerijoną, kad mėgsta, taip ir šitą aktinidijo turi kažkokį medžiagų, kurios tas katės pritraukia, nu ir jos gali išlaužyti tą jauną krūmelį, tai reikėtų visgi atsižymėti, kad žinot, kur auga kuris, kad jeigu ateityje kuris nors žūtų, reikėtų žinot, kokį ten atsodinti, nes jeigu nebus vyriškų, ten nebus ir derliaus. Ir kaip jūs pasakėt, dešimčiai moterų užtenka vieno? Net dešimčiai moterų užtenka vieno vyriško. Bet gal geriau du vyrus, ar nebūtina vis dėlto, jeigu vienas yra? Tai... Pramoninėse plantacijose, tai aš sakyčiau, galima ten kokius 5 moteriškus, vieną vyrišką, nu tada garantuotai tikrai tas vyriškas apdulkins visas tas moteriškas, nes jos apsidulkina padedant bitėms, o bitės skraidų labai dideliu atstumu ir net už kilometrų, jeigu auga krūmas, yra tikimybė, kad viena kita bitė galbūt ir atskris. Nu, žinoma. Čia girdim, daug bičių yra. Taip, dabar. Čia dūzgia kaip avily, tik jo, šiandien tokia apsiniaukusi diena, jos kažkaip tai ne tiek labai, o taip tai čia būna, kai jau žydimą, tai daug nektaro turi ir labai jau čia bitės lanko juos. Ir dar klausimėlis. Žmonės sako, kad vyriški augalai daugiau marguoja negu moteriški. Margalapis aktinijos, ar tai tiesa yra? Nu, aš manau, kad tai priklauso nuo aplinkos. Jeigu jisai prieš saulę auga tas augalas, jisai tada tikimybė, kad daugiau marguos. Nes tas pabalimas, kaip tai padeda tam augalui apsiginti nuo tiesioginį saulės spindulių, jis baltas spalva atspindi saulę ir jisai šitaip ginasi galbūt nuo to saulės spindulių tiesioginių.
Ir jeigu jisai pavėsi auksis mažiau margos, prie saulės jisai daugiau margos. Tai praktiškai aš esu tai pastebėjęs. O kad nuo lyties priklausytų, tai man neteko matyti, kad būtinai vyriški, jie daugiau marguotų arba priešingai. Aišku. Dabar bandom atskirti pagal žiedėjimą, pagal žiedus vyriško nuo moteriško. Taip, aš dabar čia va kaip tik laikau dailiosios aktinidijos dvi šakeles. Dešinėje mano rankoje yra aktinidijos vyriškas žiedais žydinti aktinidijos šakelį. Kaip matote, jos žiedas ir viduj yra kuokeliai. O pačiam vidury turėtų būti piestelį, kuri yra šitam egzemplioriuje nėra labai įsivyščiusi, jinai vos ten pastebima. Ir šitas žiedas nužydėjęs, jisai visas nukrenta. Kai tuo tarpu moteriškas žiedas, kaip matot, kuokeliai labai maži, jie neįsivystė, bet piestelį viduj matosi labai stambi ir net jau matosi pradėjus formuotis uoga. Dabar, kada jisai vyriškas žiedas bitės atskrenda ir atneša žiedadulkes ant šitos piestelės, jinai apsidulkina ir ta uoga pradeda aukti. Tada apsidulkinusios uogos ar žiedos, sakykim, jau pradeda kristi žiedlapiai po vieną, po kitą ir jie visi nukrenta, lieka tik tai piestelį ir ta užuomazga uogos. Mhm. Kaip čia mes galim pamatyti, kad nukrenta. Taip, čia daugiau yra vyriški žiedai nukritę. Taip. Jie iš karto visi krenta, visas žiedlapis. O moteriškų tik tai žiedai krenta patys, o pats kotelis nu, ir lieka. Jeigu jis apsidulkina, tai jisai nenukrenta, pradeda aukti uoga. Jeigu neapsidulkina, tai žinoma, jisai irgi nukris, neapsidulkinės. Tai va šitaip galima jas labai lengviai atskirti, kaip matote, didžiulis skirtumas. Pagal spalvą iš karto matosi, kad jie čia juodi. Nu, kokeliai matot įsivystę, vyriško labai stambus kokeliai, o čia kokeliai tokie smulkus ir ant trumpų kotelių jie, ir jie nėra gyvybingi, jie negali apdulkinti to savo moteriško žiedo. Tam reikalingas, reiškia, vyriško krūmo žiedadulkis jiems. Aišku, o margalapis aktinidijos, ar ta pati taisyklė? Ar ta pati taisyklė irgi galioja. Irgi. Pilnai. Dar koks yra niuansas. Ir taip, jeigu ne pagal piestelės ir kokelis dydžius, ir, tai galima tada, dar kitas yra toksai būdas, tai būtent, kad moteriški žiedai daugumoje po vieną įsidėstę ant iš kiekvienos akutės, iš kotelio išaugęs žiedas. Po vieną. Daugumoje, kartais papuola ir derlingis labai metai susimėzga, kartais iš vienos akutės išlenda ir įsišakoja į 2-3 žiedus, bet tai būna tik tai retais atvejais, o jau vyriški visuomet būna žiedai kekinis, taip vadinamoms. Ir mato dabar, pavyzdžiui, aš nuskyniau, mato, čia iš visų yra net 4 ir 5 dar buvo. 5 žiedai. Tuo skiriasi. Labai aiškiai matosi, kur kekinis, tai vyriškas, kur po vieną žiedą, tai moteriškas. Puiku. Man atrodo, kad jūs labai, labai paaiškinot čia. Na, labai aiškiai. Ir aš manau, kad dabar žinančiam tai labai lengva atskirti. Nu, pradedančiam, bet irgi nesunku atskirti. Aš manau, kad dėka jūsų paaiškinimo dabar kiekvienas, peržiūrėjęs šį video, galės atskirti. Na taip jau. Moteriškas nuo vyriškų ir margalapis nuo dailiosios. Arba smailalapis. Taip. Na tai kiekvienam sodininkui siūlau įsigyti keletą krūmelių aktinidijos, arba margalapis, arba dailiosios, ir jas auginti savo sode. Nes tai yra labai vitamininga uoga. Vitamino C kiekio jinai pralenkia daugelį kitų augalų. Keletą kartų net. Rudenį sodinukų turėsit? Taip, turėsim. Puiku. Taigi siūlau auginti aktinidijas. Sodinukų galite įsigyti mano retųjų sodo augalų medelinę. Juos galite
sudinti pavasarį ir rudenį, o be to galite atsisiųsti paštu net ir vidury vasaros. Mes turime užaugintos vazonuose. Taip, vazonuose augančius. Kuriuos galima sudinti ir vasarą. Taip. Ir sėkmės jums. Viso gero.